Labą dieną, tai Lendiečių rubrikos fanai, žiūrovai ir gerbėjai. Šiandien pakeliu su vaikais iš mokyklos. Pravažiavom tokį, kaip sakyt, šis skruzdėlės skanda. Tokį lauką ir galvoju parodysiu ir jums, kas čia per laukai. O tai ananaso laukai, tai kaip pas mus auginamos Lietuvoj bulvės. Čia auginami ananasai. Tuoj perjungsiu kamerą, galėsite pasižiūrėti, kaip jie auga. Va, pažiūrėkite, tokie didžiuliai, didžiuliai laukai. O kai priartini, galite matyti, auga ananasai. Va, kokie gražiai. Ir daug, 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 daug jų. Pilnas, pilnas laukas. Taip, tai ananasus jie čia turi labai skanius, labai gaivius, labai saldžius, labai sultingus. Kam teko būti Tailandėje, jau tikriausiai ragavot ir pasiilgo tokio skonio. Kas įdomu su šitais ananasais, kad gali jų valgyti kiek nori ir nepradeda lūpų kampučių skaudėti. Būna, gali valgyti kiek nori ir jų nepradeda skaudėti ir nepradeda liežuvio perštėti. Tai tas labai labai faina. Ir ananaso derlių turi jie, man atrodo, 2-3 kartus per metus. Tai kai atvažiuojate į Tailandą, tai visą laiką rasite šviežių ananasų. Tai ir jeigu jums jau viešbutį ar kur laive paduoda ananasų, tai negalvoju, kad jie iš konservų, iš tikrųjų yra tokie labai saldus, skanus. Ir kurie kitą dieną parodysiu, kaip jie tos ananasus išdarinėja. Tai jums bus labai įdomu pasižiūrėti. Tai ką, iki kito karto. Myliu, bučiuoju, ate.